Lietuvos medikai prakalbo apie jaunesnių nei 12 metų vaikų skiepijimą nuo COVID-o. Iš pradžių gali būti vakcinuojami vaikai nuo 6. Skiepų gamintojai duomenis apie vakcinų efektyvumą jaunesniems nei 12 planuoja skelbti rugsėjo viduryje. Vis garsiau kalbama, kad bus skiepijami ir mažesni vaikai. Vakcinų gamintojai planuoja rugsėjo pradžioje paskelbti duomenis apie jaunesnių nei 12 metų vaikų skiepijimo efektyvumą. Bet aišku, institucijos turės taip patikrinti ir dar gali užimti nuo 1 iki 2 mėnesių. Pirmiausia, gali būti skiepijami vaikai nuo 6.